Vokietijos dienraštis Süddeutsche Zeitung paskelbė, kad šalies saugumo policija, federalinė konstitucijos apsaugos tarnyba arba Verfassungsschutz turi nemažiau 100 agentų, turinčių mažiausiai 5-6 netikras tapatybės, kurie aktyviai imituoja kraštutinių dešiniųjų veiklą internete ir realiame gyvenime. Tai yra platina vadinamąją neapykantos kalbą, antisemitinius, rasistinius ir kitokius pasisakymus. Šiems agentams yra leidžiama iki tam tikro lygio pažeisti Vokietijos įstatymus tam, kad infiltruotis į kraštutinių dešiniųjų tarpą ir taip suvaldyti ten procesus.